Egidijus Kavaliauskas iškovojo jau 17 pergalę profesionalų bokso ringe Jungtinėse Amerikos valstijose. Muždavosi gatvės? Būdavo. Tu boksininkas ringė, boksininkas sporto salėj. Už salės ribų aš paprastas žmogus, kaip ir visi, su visais turiu mandagiai būti gražiai bendrauti. Tokia būdavo lengva depresija, kad būdavo tikrai ganėtinai sunku, bet aš, kaip sako, sukandė dantis ir kentė toliau. Mayweather'is prieš McGregor'o. Gėda ar ne? Sportui. Tam sporte tiesiog pradėjau labiau vertinti tai, kas yra mum duota. Aš tikiu ir karmą, ir tikiu Dievu, kad ką tu darai gero, tau grįž geru. Kuo toliau, tuo labiau aš tikiu tą Dievą ir dėkoju jam visada. Žmonės visada prašo Dievo. Nereikia prašyti, reikia dėkoti. Reikia dėkoti už tai, kad turi, nesvarbu, ką tu turi, nesvarbu, kiek tu turi, kad ir truputį turi, vis tiek turi padėkoti už tai, kad tau duota tas vis tiek. Pala, neskubėk. Įsipilk savo kavos, arbatos, arba tavo mėgiamo gėrimo, pastatyk būtinai like, parašyk komentaruose, kad Egidijus yra šaunuolis ir mes juo tikim, 19-0 yra neįtikėtinas rezultatas. O visų antra, tai draugai, šiandien yra kovo 11-oji, sveikinu visus jūsų Lietuvos nepriklausomybės atkūrimo diena. Iš tikrųjų, mes gyvenam nuostabioje šalyje, kur yra laisvė, žodžio laisvė, informacinė lauko laisvė. Ribokim tai, kokia informacija įeina į mūsų galvą. Mėgaukitės šito podcast'o, nepamirškit like, užprenumeruot kanalo. Gero jums žiūrėjimo. Iki. Aš, žinai, kaip prieš tai sakiau, vakar kaip tik laivą dariau. Sakau, Hebra, jūs iš pat pradžių, sakau, jūs nebandykit pabėgti iš Lietuvos, jeigu jūs esat, žinai, iš mažo miestelio. Sakau, nuvažiuokit bent jau iš pat pradžių į Kauną, į Vilnių, pabandykit tenais metus, nes kitas gyvenimas, ten šiek tiek kitai viskas. Kaip, aš tai man kažkaip reikia, jau kaip žmonės bėga iš tos Lietuvos, aš kažkaip, na, kažkaip kaip išvažiavau, tai tik tai turbūt po kelių metų pradėjau jausti tą Lietuvos trauką atgal. Man tai pradėjo traukti Lietuvą, taip aš atsimaniau atgal į Lietuvą, laimę savo. Kodėl? Problema vis tiek kažkaip savo žemė, aš kažkaip jaučiu, žinau, aš toks pasidariau, man grinai toks, žinai, net kiti būna juokės irgi, žinai, problema savo, aš pasidariau toks, kad man reikia to savo žemės, aš čia gerai jaučiuosi, aš čia grįžtu, nesvarbu, man šalta, nešalta, aš vaikštinėju, žinai, kaip visi susitraukia, aš vaikštu atsipalaidavęs, man šalta, nu ir ką padarysi, bet užtat tu čia esi, kur tu kaip ir turi būti, kur tavo namai, problema, o ten, kad ir ausinė, vis tiek vaikštu, tu svetimas žmogus, ten jie tavi žiūri, kaip ir pašalėti daugiau vis tiek. Kiek laiko tu dabar, kai sakėjai, pusantrų metų nebuvai Lietuvoje? Kaip iš vis gavosi taip, kad tu išvažiavai į užsienį? Prieš 5 metus išvažiavau, man atrodo. Jo, tai susitikau su menedžeriu mano dabar, kur dabartiniu, tai mes susitikom Kaune. Du, man atrodo, 11 metų susitikom ir jisai sako, nu, va, sako, olimpiada, po olimpiados, sako, ar norėtum į profus perėti. Tai profus perėti, tai čia turbūt daug didžioji visų boksininkų svajonė. Be abejo. Ir pat toks pasiūrimas gavosi, tai tikrai, sako, norėčiau po olimpiados po Londono iškart ir susikrovė tašį ir išvažiavau. Nu, kažkur tais siekia, nes jaučiau, kad Lietuvoje tiesiog sustojęs vietoj buvo tuo metu. To tobulėjimo per daug nebuvo nieko, tai galvoju, reikia kažkur ieškoti naujovių, kažką keisti. Ir, o Amerika, pasakė Amerika, tai Amerika bokso kalbė, mes visam pasaulyje, kad jau Amerikoje boksuotis. Klausyk, o tu sakai, tavo menedžeris, tai yra vadybininkas, jisai pas lietuvis ar jisai lietuvis? Jisai lietuvis, jisai kaunietis irgi, bet jau Amerikoje daug metų gyveno, tikrai daug. Jisai turėjo kažkokių ten ryšių turbūt, ane, ir taip? Jo, jisai pradėjo kaip ir hobis toks turbūt tas boksas buvo, pas kažkada jaunystėje boksavęsis, tai toje Amerikoje pradėjo biškį su to boksu, su vienais, su kitais treneriais bendraučiai, kėtis, vienus boksininkus turėjo, ir taip po biškį gavosi, kad nu, dabar pasaulyje tai turbūt vienas labiausiai norimų vadybininkų, jau dabar jam jau boksingai... Pasaulyje. Jau jam boksingai iš visur skambina jam ir prašosi, kad jis priimtų jos į komandą pas save. Wow. Tai jau, nu, tokio žvaigždės kaip Vasilijus Lomačenko, olimpinis dukart čempionas. Taip. Pas jį, jisai jo irgi vadybininkas, Sergejus Kovaliovas,
Ūsikas, tokios ganėtinai boksai jau žinomos žvaigždės, tai tas pats menedžeris. Klausyk, nu visų pirma, tai žinai, čia jeigu ką mes filmuojam jau, visų pirma, tai sveikinu po galais. 19-0, mačiau paskutinę kovą, kažkas neįtikėtino, žinai. Pradėjau domėtis, tai pirmą kartą apie tave išgirdau, man atrodo, kažkas paspaudė tik tiesiog like ant tavo video. Žiūriu, Egis Kavaliauskas, nu okei, okay, pasižiūrėsiu, aš nesu didelis bokso mėgėjas, ir tu papasakosiu, kodėl. Žiūriu, kad ten highlightai ir būtent paskutinės kovos, ir žiūriu, kad išjungi. Pasižiūriu, nu okei, okay, pagūglinsiu, žiūriu, Wikipedia yra, 19-0, žiūriu, kad Šiaurės Amerikos čempionas esi. Ne. Kad jungi iš 19 pergalių turi tik tai dvi pergalės teisėjo sprendimų. Tris, ne? Jau, visa kita techniškai nokautai, techniniai nokautai arba nokautai. Ir aš taip, žinai, susimačiau, galvoju, kodėl aš prieš tai apie tave neįsugirdėjau, žinai. Man UFC, MMA, man, žinai, mano yra aistra. Kodėl boksas man nepatinka? Nu, tikiuosi, kad tai greitai pasikeis. Matai, aš esu užaugęs 90 metais. Man beje, kaip ir tau, šiemet 30 po galas. Tai va, ir... Kai aš buvau jaunas, kai aš buvau mažas, aš neužaugau ant Tysono kovų. Bet aš tiesiog kažkaip girdėjęs apie jį, bet, nu nežinau, ar tai mano telikas nerodė jų kovų, kažkaip boksą aš apie jau. Žinau. Mažai rodydavo Lietuvoje, aš pats žinau, kad mažai būdavo rodydavo kažkur, jeigu randi kažkoje kovytė, kažkino įrašyta, ten kasėtėse, videkose ir dar nors tais laikais tikrai daug. Tai va. Jo. Pamenu puikiai, 98 metus, kada Tysonas jau sugrįžo, man atrodo, arba antrą arba trečią kartą ir jo buvo kova su tuo airiu, kuris jį pralaimėjo, bet tada jau buvo nuosmukis to Tysono. Ir aš nesupratau, iš kur žinai visas tas hype'as, Tysonas, kasyčių tada nebuvo, bet už tada 94-ais, 5-ais ir toliau metais per Baltijos televiziją rodė Bushido, žinai. Tai aš jau nuo tų laikų, aišku, aš tada šventai tikėjau, kad tai buvo... Gali Albraitas tą jo, kad tai tikros kovos, kad jie yra tikri kovotojai, kad joks čia cirkas ir mes su tėvu atsisėsdavom. Ir žiūrėdam. Po to aš suaugau, būdamas kokių 15, galbūt 18 metų, galvoju, reikia pasidomėti boksu, kas ten vyksta, žinai. Vėlgi, neužtaikiau ant Roy Jones'o, neužtaikiau ant šito Sugar. Neužtaikiau aš ant jų. Užtaikiau aš ant, nu aišku, sunkia svoris. Pasižiūrėsiu, žiūriu, ukrainiečiai. Čia ką? Ir suprantu, kad tai nėra boksas, nėra ką žiūrėt. Ta prasme, jie tiesiog laiko distanciją su savo džiabais ir viskas. Ir tai yra nuobodu. Visos kovos yra, žinai, teisėjų sprendimu. Jie vengia kovos artimos, jie vengia kažko ir tiesiog nu, neįmanoma žiūrėti. Ir kažkaip aš praleidau. Dabar aš žiūriu, kad yra tas pats Lomačenko, yra Golovkinas, ane, yra meksikietis dar vienas geras. Kanelo. Kanelo yra ir žiūriu, kad ten yra tiesiog wow, žinai. Pradėjau pamažu domėtis boksu ir žiūriu, kad mes patys, žinai, turim ką parodyti. Pradėjau domėtis tavim, papasakok iš vis 30 metų tau šiemet. Ja. Kiek metų jau domiesi boksu kaip, ne tai kad hobi, bet jau kaip tarsi darbo savo? Darbos net sunku. Pradėjau boksuotis 7 metai, 23 metai. Tėvas nuvedė turbūt. Tėvas, jo, bet tėvas... Tėvas pats treniravo, tai bet jis treniravo tai-boksą, kick-boksą, viskas tas būdo surišta su to pačiu MMA būdo. Ten pirmas kovas dar pats pažiūrėjau prieš porą metų, radau videkę senam, ten tos pirmos kovo 95 gal metais. Tikrai jokingos kovos, bet būdo ten būdo viskas, kas matės kito čia gatvių kovos. Tai šiandien tu imtiniauji, boksuojasi, kojom rankom viskas. Pirštinių nebuvo. Bet tos pirštinės, ten tos net ne pirštinės pavadinti, nu bet tai įdomu ir kovodom mažiukai būdami. Ir paskui 13 metų nuvedė tėvas jau boksą, 13 metų jau grinai, kad grinai boksė būtų. Tai vat, nuo 13 prasidėjo ta visa bokso karjera. Tai, tai būdo vis tiek, ta jaunystė būdo 13-14 metų, tu nori eiti kažkur draugai tavo ten varinėje, ten kažkur laukė, paskui ta paauglystė 16 metų. Noris ir mes tą boksą būdavo, ai, kam čia man to bokso, bet kažkaip tai va, taip laužiausi, kad vis tiek tėvas būdavo už rankos į salę, varyk, sportok, taip ir persilaužiau. Klausyk, labai dažnas pas mus Lietuvoje toks variantas, kad, nu nežinau kaip Kaune, bet aš įsivaizduoju, kad tas pats kaip ir Vilniuje. Iš kažkur kilęs tas stereotipas, kad jeigu, sakykime, sportininkas, ypač kovos menų kažkoks atstovas, kickboksas, boksas, muay thai ir taip toliau, žmogus pasportavęs bent jau pusmetį, jisai pasidaro tokiu realiu, žinai. Ir iš karto matosi iš eisenos, kad jisai sportuoja, ta agresija tokia kyla, jisai iš savęs stato kažką. Pas tai, kada nors buvo tas etapas, kad tu bent jau susimastėjai, nes aš dabar žiūriu į tave, kad tu esi... Niekada nepasakyčiau gatvė, kad esi profesionalus boksininkas, žinai. Malo. Elgiesi taip, bendrauji taip, jokių, žinai, kažkokių tai ten... Ne, man atrodo, pas mane tokių net nebūdo. Net ir toj pačiu paauglystėje, kai pradėjau boksuoti, manau, gal kitaip auklėtas tiesiog buvau, nes
pas mano tėvas kaip ir buvo irgi kaip ir treneris, sportininkas, tai kitaip statydo, labiau statydo, kad žmogiškas turi būti, nesvarbu, ten boksuojas, nesibuksuoja ir man tiesiog to nebūdo, kad vo, aš boksininkas, čia tiek metų atsportavęs, kažką galiu dabar, niekada net nesusimaščiau, kad taip galėtų būti. Kartais dabar gal pagalvoji, nu jo, boksininkas, nu jo, bet aš kažkaip to nesureiškiu, nes tu boksininkas ringė, boksininkas sporto salėj, už salės ribų aš paprastas žmogus, kaip ir visi, su visais turiu mandagiai būti gražiai bendrauti ir į tą daugiau atkreipiu dėmesio. Muždavaisi gatvėse? Būdavo. Būdavo, kad muždavosi, bet pagalvojus, tai niekart turbūt nebuvo, kad pats pradėčiau kažkokios mušinės, nes vaikas būdamas, aš kada pradėjau boksuotis 13 metų, aš svėriau 36 kg. Tai aš kaip pagalvojau, 13 metų 36 kg, 16-17 aš įsverdau po 52 gal, nu tai ten visai mažučiukas būdavo. Ir tiesiog būdavo, kad būdavo kai mažas ir tu boksuotis ir visi galvojo, tai ką, boksininkas, tai tipo, ir visi matydavo, kad mažas, tai tipo, davai, ateik, parodyk, čia priomu, ką moki. Visada būdavo, kad kas nors vis kabinasi, vis bando kažkaip tai ant tas, kad tu nors turi boksininkas, bet mato, kad mažiukas, tai va dabar jau tipo, duos man. Tai būdavo tokių, būdavo, reikėdavo parodyti, kad boksininkas. Klausyk, tavo svoris dabar yra welterweight. Jo. Boksai čia yra iki kiek kilogramo? 66,7. Šiek tiek toks jo negu MMA. Jo. Dažniausiai šitokio svorio kovotojai neturi tos jungiamosios galios. Pas tave ta dešinioji ranka yra kažkas neįtikėtino. Ir aš pasižiūrėjau specialiai tavo kovas, tu labai mėgsti artimą kovą ir tu visada beveik sulenkęs rankas boksuojas. Ta prasme, tu sprokstamasis. Labai iš tikrųjų man priminė ir tą patį Tysoną. Jisai buvo sprokstamasis, išlaukdavo, sprogdavo ir dažniausiai krisdavo. Kada tu supratai, kad pas tave šitą ranką, nu ir šitą irgi, kad yra ten dinamito? Turbūt dar dabar net nesupratęs. Man labai salė irgi daug sako visi, tipo, patirpėjimus, o tipo stipriai mušiu. Bliam, sakau, aš nejaučiu, kad aš stipriai mušu. Klausyk, bet krenta žmonės. 16 iš jų nukrito. Žmonės krenta, nu, kartais būna gal pagalvoju, blemba, į tą kovą lipi, galėtų ir šitas dabar nukristų. Galėčiau pataikyti, bet nu būna kartais tikrai, būna salėj, tiek neužakcentuoja, būna treneriai visada pakreipia, atkreipia dėmesį tą jėgą. Aš niekada nesistengiu, kad vat, blemba, stipriai mušu, vat, tuosiu. Kažkaip duodi ir pataikė, jeigu pataikė, tai krenta dažniausiai. Smagu, kai krenta, bet ką žinau, gal tos jėgos, iš kur tos jėgos, net sunku pasakyti, tiesiog. Man patinka, ta artima kova labai patinka, tiesiog galim sakyti, nu, gal taip vulgariau muštis patinka. Man nepatinka, kas bėgioja. Aš galiu, aišku, mėgėjusio pas mane buvo visai kitoks stilius. Mėgėjusio, kad aš buksuodavosi, pas mane būdo judėti ant kojų, rinkti taškus ir nebūdo to... Taktika buvo. Jo, nebuvo tos artimos kovos, kad aš perėjau profesionalus, atradau gal tą, kad man tas labiau tinka, man tas labiau patinka. Ir treneriai tą pamatė ir labiau akcentuoti, pradėjo darbą ant to, kad artima kova, stiprus smūgiai. Nu, o visų antra, tai žmonėms patinka. Ta prasme, kai mato sprokstamai tokį kovotoją, tai fanų daugiau, sėkėjų daugiau, žiūri, stebi, perka po to šitas kovas ir iš tikrųjų žinomesnis tampi. Nes žymiai smagiau žiūrėti negu į tuos du taktikus, kurie tas pats Mayweather'is. Nu, neįmanoma žiūrėti tų jo kovų. Tiesiog neįmanoma, bent jau man asmeniškai. Visi žiūrėdavo Mayweather'io kovas vien tam, kad tikėdamis, kad jis praloš. Vis tikėdavosi, kad jis praloš, nu ir jis tiesiog jo technikas, taktikas, jisai apšokinėdavo, apžaizdavo, užsidirbdavo tos pinigų. Kada jaunas gal būdavo, jo būdavo tas aršesnis, kuris eina, nori kiršto, paskui jau metam bėgantis pamatė, kad gali taip pinigų uždirbti daug ir jis tiesiog apžaizdavo. Nepraleidžia į galvą smūgių, apžaizdavo, kam to reikia? Apžaizdavo, pasimdavo 40 milijonų žamus, o būdavo. Klausyk, tau kaip bokso profesionalų atstovui bokso šito sporto šakos, Mayweather'is prieš McGregor'o gėda ar ne? Sportui. Manau, jo. Nes kova buvo ne prie ko, ar tiesiog kovotojas, nu, McGregor'as tiesiog nei savo vėžės pataikė? Manau, kad nei savo vėžės pataikė, nes McGregor'as UFC, tai nu, ten viskas, ten gali padaryti, ką tik tai nori. Žinok, boksė. Aš, žinai, pertruks, aš nenoriu būti pranašu, bet jeigu jisai kada nors dar užlips į narvą, McGregor'as, aš manau, kad jisai patirs pralaimėjimą dar vieną arba kelis. Jisai nėra ant tiek kietas hype'as labai aukštas. Ne, jisai, jo manau, tik tai ką jisai pasidarė, tai savo šnekom, savo kalbom pasidarė save tokie žvaigždė. Nėra toks geras kovotojas, tikrai yra geresnių kovotojų UFC, aš kiek va irgi tenka pastebėti, man pačiam labai UFC įdomu, tai tikrai yra geresnių, bet jis tiesiog, jisai padarė šou, jisai uždirbo didelius pinigus, jis pakėlė savo vardą labai aukštai, ta pati kova su Mayweather'iu, tai ten tiesiog buvo, manau, kad jie abu po kovos nuėjo į barą ir juokėsi žmonių, kad žmonės tokius pinigus mokėjo už jų tą tikrai nesamoningą kovą. Bet jisai neblogai pasirodė.
Kaip paminėjai, kovotojas ringis neblogai pasirodė. Jisai kaip boksui, jisai turi, taip, jis turi pagrindus, jisai gali boksuotis. Jis, manau, kad su galbūt kažkai ten mažesnio lygio jis tikrai galėtų ir tikrai neblogai atsiboksuot galėtų, bet nu, Mayweather'is tai yra, mano, aš tą žinau, kad tai bus, nežinau, kad sustabdys kovą, nes nu pavargo, bet žinau, kad Mayweather'is tikrai jam bus čia easy, praeis ir nes kada tu visą gyvenimą boksė, nu vaikystės tu esi boksė ir ateina žmogus, kuris kitam sport, nesvarbu, kad tai ten irgi rankom kojom, bet jisai kitam sport, jisai darė visą gyvenimą kitą ir sujungi vieną, gaunasi. Wow. Klausyk, bet buvo tokių naivių žmonių, kurie galvojo, iš tikrųjų tikėjo, kad buvo, McGregoras galėjo kad tu kažką padaryti. Tikrai, man atrodo, daug buvo. Ir pinigų turbūt buvo pralošta daug. Labai, manau, kad daug. Net ir pirmus gal du raundus man buvo tokio taip pažiūrėjau, nublin, galvoju, čia dabar gali būti įdomu, bet paskui jau pasimatė, kad Mayweather'is tiesiog žaidžia, jie leidžia McGregorui kažkiek tai smušt, kad tas pavarktų ir paskui jau prasidėjo. Aš tai manau, kad jį, nu, vėlgi, sąmokslo teorija, aš manau, kad susitarimas buvo, kad, nu, žinai, pirmam, antram raundui, tipo, neužbaigėm kovos, nes Hebra ten sumokėjo po 100, man atrodo, ir daugiau baksų šitą kovą, būtų apmaudu per 10 minučių, jeigu viskas pasibaigs. Manau, kad jo, čia manau, kad gali būti tas jų susitarimas, ten kaip viens ant kito, ten šneka. 100% susitarimas. Tai jo, paskui man atrodo, kol kai kamerų nėra, sėdi pasijokia, ką nors pabairuoja dviesi kartu kaip draugai ir viskas ant to baigėsi. Aš kodėl paklausiau, ar boksui tai buvo gėdinga kova, nes tas pats, jeigu įvyks Mayweather'is prieš McGregorą oktagone, tai čia bus gėda MMA, aš manau, nes manau, kad ten dar bus greičiau, nebent jie vėlgi susitars, bet aš manau, kad jeigu McGregoras labai panorės, tai 2 minutės maksimum. Nu jo. Paguldys ground and pound ir viso gero bus 100%. Tada bus vienas ir trečia kova su galvos kokio nors, nežinau, šachmatais. Turbūt. Ir daugiau gyventi nei vienas, nei kitas neįžengs nei į ringą, nei į oktagoną, nei dar kažkur. Svarbu, pinigų bus daug užsidirbę ir galės savo pensiją gerą turėti. Kada išvažiavai į Ameriką, koks buvo pirmas įspūdis, kokie buvo didžiausiai pokyčiai, kur tave tiesiog nubloškė, galvojau, wow, čia yra kitaip? Nu jo, kaip atvažiavau, tai pirmus turbūt kelis mėnesius, gal 2-3 mėnesius buvo taip, kad tu papuolė kitą pasaulį, visur visai viskas kita, pažįstamų, jokių nieko nėra, ten vietiniai meksikiečiai, amerikiečiai, rusas vienas buvo su manimi irgi kartu. Tu persikrausi iš karto į Kaliforniją? Jo, iš karto į Kaliforniją persikrausi ir nu tai būdavo, kad tikrai gal sunku būdo persimesti prie kito režimo, prie viso kito ir kada nėra artimųjų, nėra su ko pasišnekėti per Skype, kiek pasišnekė tiek. Tai tokia būdo lengva depresija, kad būdo tikrai ganėtinai sunku, bet aš, kaip sako, sukandidantis ir kinti toliau. Kelintas šiuo metas buvo? 2013. Kada ir buvo tavo pirmoji profesionali kova, žiūrėjau, 2013 metais? Jo, tai aš atvažiavau sausio mėnesį, paskui kovo mėnesį pirmo kovo jau buvo. Tu kalbėjai angliškai, kada persipasitėm? Nu, kai atvažiavau, tai taip suprasdavo man, kad biškį šneka ir galėdavau šitą atsakyti. O rusas, su kuriuo gyvenau, angliškai iš vis nešnekėjo ir aš rusiškai sunkiai šnekėjau. Tai jisai man būdavo, nori ko nors treneriam paklausyti, jis man pasako rusiškai, tada aš pagalvoju, kaip pasakyti treneriam pervest rusų kalbą į anglų, tada treneriai man angliškai ir aš jam bandau atsakyti rusiškai, ką treneriam sakė. Tai būdavo toks kaip vertėjo rolė, bet padėjo persilauš, leido daugiau kalbos suprast. Apar to, kad, sakykime, nu, JAF yra sostinė labai daugelių dalykų, visų beveik sporto šakų ir taip toliau, apar to managemento, tos vadybos, kuo dar geriau JAF iš bokso pasaulio negu Lietuva? Geresni treneriai, nu, aišku, sparing partneriai, tai būtų jų įvairuotų. Sparing partneriai, trenerių gal kvalifikacijo, mes taip Lietuvoje turim daug gerų, bet ten, kada ta masė didesnė, tai jie stengiasi daugiau ir tobulėti kiekvienas treneris. Ir labai dažnai būna, kad darbas trenerio daugiau individualų su kiekvienu boksininku. Pas mus vienas treneris yra mūsų pagrindinis, tai jisai būna 2 valandas, galim sakyti, laiko tas letinas. Tai vienam, kitam, trečiam ir visi keičiasi. Pas mus to nėra. Aš mėgėjosi per kiek 10 metų boksausi, tai letinas gal 10 kartų tik buvau mušęs. Jie kažkaip gal to nepripažįsta Lietuvos treneriai, kad nereikia tų letinų, nes ten tai pagrindė tu sparinguojasi, muši letinas, muši maišą. Tai čia tas pagrindė darbas ir letinos labai akcentuojamos, nes tu atirbinėjai smūgius, tu treneriai mato, kokias tu klaidas darai ir tos letinos daug duoda ganėtinai. Aš esu girdėjęs tokius gandus, kiek žinau, tai yra netgi tiesa, o ne gandai, kad
Nuskauda, ta prasme, atlaikyti ten kelias valandas tas palaikyti letinas, ir jeigu žmogaus smūgiai yra stiprus, tai ir sanariai kenčia ir yra ką veikti. Jo, tai aš va trenerio savo, nesu meksikietis, aš vis klausiu, kaip tau sakau rankų, nes kol dar laiko tas letinas, aš būna jam specialiai duodu iš visų jėgų per tas letinas. Tai jau būna kartais matau, kad net įsitempęs, bet jisai kenčia, pasis mažu tukas tos rankos tokios daravo, sakau, užsikačialinės gerai, ir jis patenkęs visada vaikštinė, kad va, tipo, man neskauda daug daugiau. Iš savo 19 kovų, kokią galėtum išskirti, kuri tavo yra svarbiausia, pagrindinė kova? Manau, šitą paskutinį. Paskutinį. Jo, nes daug kas sako, tavęs tokio laimingo po kovos dar nematėm. Pačiam ringe, sako, matėm, kad tikrai labai džiaugiesi ir tikrai labai džiaugiausi iš to kovo, nes varžovas buvo tikrai stipriausias iš visų iki tol buvusių. Ir ant kortos buvo pasidėję daug šitoj kovoje. Ir kada išėjo laimėti nuo kautų, tai buvo tikrai daug džiaugsmo. Po savo kovos papostinai nuotrauką Instagram'e ir Facebook'e ir dėkoji Dievui. Esi tikinti žmogus, kaip labai. Iš kur tas tikėjimas atsirado? Lietuvoj ar būtent persikrausčius į JAV? Ne, manau, viskas prasidėjo Lietuvoj, kada dar jaunas buvo vaikas, tai močiutė visada vesdavo sekmadieniais į bažnyčią visada. Bet tu gal kažkaip gal buvau vaikas, tu tiesiog to nesuprasdavau, to tiek neįvertinau. Taip, močiutė nusiveda į bažnyčią, ten pasėdė, kai mažas vaikas kažką pabimbinėjai, pasiklausai, ten kunigas kažką pasakė. Bet visas tas va taip po biškį ėjo, kad ir tam sporte tiesiog pradėjau labiau vertinti tai, ką duoda mum, kas yra mum duoda. Aš tikiu ir karmą ir tikiu Dievu, kad ką tu darai gero, tau grįž geru. Tai tas po biškį galbūt taip nuo vaikystės jau ugdyta, bet su kiekvienais metais tai vis daugiau ir kuo toliau, tuo labiau aš tikiu į tą Dievą ir dėkoju jam visada. Ir, kaip sako, žmonės visada prašo Dievo kažko. Nieko neduoda patys. Kad duotų. Nereikia prašyti, reikia dėkoti. Reikia dėkoti už tai, kad turi, nesvarbu, ką tu turi, nesvarbu, kiek tu turi, kad ir truputį turi, vis tiek turi padėkoti už tai, kad tau duota tas vis tiek, kad tu turėtum. Papasakos apie savo profesionalią pirmą kovą. Išvažiuoji JAV 2013 metai ir tau pasako, ten data, sakykime, po mėnesio bus tavo pirma profesionali kova. Jaudulys, kokios emocijos? Buvo jaudulys, man prieš kiekvieną kovą būna jaudulys kažkaip. Visada būna kiti dar va jauni boksininkai klausiu, tai kaip tu tipo nesijaudini, sakau, aš visada jaudinus. Sakau, pats Tysonas lipdamas ringą sakė, visada jaudinas. Kada tu įlipi ringą, tada jau nėra to jaudulio, nes jau tu ten. Bet jaudulys visada yra ir su to ganėtinai daugumai sportininkų sunku kovoti su to jauduliu, nes būna tas kaip ir perdega kovotas prieš pat kovą, bet pirmoji kovoj taip kažkaip jaudinausi, bet tai tiesiog yra, mano manimu, tai yra natūralu, ką tu turi. Prakentėtoj galvoj susitvarkyti su savo mintim, susidėlioti viską. Lipant į ringą, kas pirmoji kovoje įsimintiniausia, atsimenu, ir dar dabar juokiuosi, kada uždėtas mažytės pirštinės, ten tikrai mažytės pirštinės, mes čia mėgėjose, tai ten tie paminkšnimo, ten uždienu ir taip paliečiu ir krumplius jaučiu. Blin, galvoju, o dabar tai duosiu šiam galvoju. Pasižiūrėjau tos pirštinės kaip su kulokais, aš einu į ringą ir paskui lipu į ringą, jau man išlipimas, paskui galvoju, blemba, bet tai pas irgi mažytės. Aina savo, yra tokia mintis, o mano, kažin, galva laiko tos smūgius ar ne, ir aš pirmam raundė specialiai rankas biškį nuleidau, kad jis man pataikytų, kad aš pažiūrėčiau, ar jisai stipriai muša ar ne. Sporą vakar pataikė, ai, visai silpnai galvo, viskas čia gerai. Buvai kada nors ant užpakalio pasodintas? Tu. Nei sparinguose niekada? Ne. Bijai nokauto? Aš esu girdėjęs, kad profesionalus kovotojai pabijo to, ypač tie, kurie yra patyrę. Aš gal net tiek pabijočiau, kiek man net. Įdomu, kaip man pačiam įdomu, kaip aš sureaguočiau, kaip kas įvyktų, kaip aš tai atlaikyčiau, kaip mano kūnas. Nes aš nežinau, aš sakau, tai tu nenori sužinot, bet vis tiek toks sportas, kad visko gali būti. Yra, kurie visą gyvenimą nepatirėtų nokautų, neprakirstų antakį ir panašiai, bet kažkada visko gali būti. Ir nežinau, man pačiam įdomu, kaip organizmas sureaguosi. Tai. Smalsumas toks, smalsus. Aš esu girdėjęs apie tokius žmonės, kad, pavyzdžiui, verslą turintys, ane, ir gerai sekasi. Aš esu girdėjęs apie tokius dalykus, kad žmonės kai kada ir prašosi, vos ne vidui kažkur prašo tos, arba reikalauja tos krizės dar kažko, kad jie pasižiūrėtų, kaip reaguotų, kada skęstų jo, tas jo verslas, ką jisai darytų, kaip jisai elgtųsi, žinai, kokias emocijas jisai pasipatytų. Nes šioks toks adrenalinas. Buvo nors viena labai pavojinga situacija, vienoje bent jau iš tavo 19 kovų. Jo, buvo, dabar pijosiu sumeluoti du. 16 metais. Prieš pusantrų metų aš tada rugsėjo išvažiavau, prieš, nu, nepraeitą užpraeitą vasarą
išvažiavau į Ameriką ir kova buvo po 3 savaičių. Tai aš grįžau, kad netinai nesitreniravęs, nes Lietuvoje to stogavau mėnesį laiko, tai ta forma tokia tikrai nebuvo gera ir svorio buvau priaugęs ir grįžau ir sako, už 3 savaičių tau kova. Varžovą pasakė, ten varžovas pergalių ir pralašimų skaičių ten apylygiai. Kaip ir sakė, tipo, nelabai pojingas varžovas, per 3 savaitės pasiruošti, tai per 3 savaitės man reikėjo numesti 13 kg. Tai šiaip ne taip numečiau, bet kovoj gal jau po 5 raundo supratau, kad blogai, kad pasirinkau vis dėlto šitą kovą ir man atrodo 7 raunde tada prakirto antakį, nes nemačiau net smūgio ar pataikė ir jaučiu, žiūrėk, šiltą darosi ir galvoju, blemba, kaip dabar čia ką daryti, nes irgi pirmą kartą buvo antakis prakirstas, bet nu viskas gerai baigėsi, vis tiek suradau dar jėgų savyje dabaigtą kovą ir laimėjau, bet ta tokia irgi įsimintina kova, kad tai buvo gera pamoka, kaip neprisižais ir nedaryti klaidų, kad per 3 savaitės pasiimt kovą ir per 3 savaitės bandyti pasiruošti kovą, nes šiaip nu, reikalingas laiko tarpas yra 2 mėnesiai bent jau. 8 savaitės, ne 3. Jie pasiruoš normaliai, rimtai pasiruoš kovai, numes svorį, susitvarkyk mitybą, viską. Tai 3 savaitės su treneriu paskui atsisėdom, treneris sako, mergėtis sako, va, sako, gera patirtis, sako, daugiau taip nedarysim. Taip, sako, supratau. Kiek dažnai maždaug kilogramų varinėjai prieš kovą? Nu, taip maksimaliai pas man būna iki 10, 9, 8 kilogramų prieš kovą reikia numesti. Bet dažniausiai išvarai turbūt skyšius paskutinius kilogramus ir po to papildai, pripildai, ne? Paskutinis būna paskutiniai gal 3 kilogramai tai skyšių, ten 2-3 kilogramai išvarai skyšius jam paskutinę savaitę ir kad meti ten 2 mėnesius laiko tarpo turi, tai nėra ganiai tai sunku ten. Kiti gal kankinas ar dar vienas kitiems sunku, kaip tu čia taip nusikoši prie to. Mano organizmas įpratęs, mano gal psichologija įpratus, kad tai nebus sunku, nes kiti būna metą pradeda stresuoti, nenumėsiu, kaip čia, ką daryt. Tu negalvoji, kad tu nenumėsi, turi visą galvoti, kad tu numėsi ir tu numėsi tą svorį. Pavyzdžiui, tau dabar pasako po 2 mėnesių pas tave kova. Kaip tau, pavyzdžiui, ir sako, rytoj prasideda tavo kempas. Kaip prasideda, kokia yra tavo dienotvarkė? Kelintą atsibundi, ką darai, kiek treniruočių į dieną? Nu, galim pradėti nuo šito paskutinio pasiruošimo, tai kad irgi buvo... Vyko daugiau gal 9 savaitės, biškį, ne 8-9 savaitės, tai būdavo keliuosi nu, apie 5 ryto, po 5 ten kartai. Užsistau, pirmas žandas pas mane yra 5, jeigu neatsikeliu 5, antras yra po 5:10 arba 15, pasistau, kad jau antras tikrai atsikelčiau. Tai atsikeliu, nu, 5, sakykim, greitai kažką papusryčiauji, 6 valandą pirmą treniruoti. 6 valandą ryto? Jo. Kardio? Jo, kardio, pagrindė kardio būna, tai būna arba stadionė bėgimas, arba ant kelio, arba baseinė plaukimas, arba važiuodom nuo namų, važiuodom į Santa Moniką, tai būdavo valandą laiko važiuoti, bet važiuodom laiptukai, labai ilgiai yra. Tai būdavo, tekdavo tada keltis 4 ir išvažiuoti 5, kad 6 valandą mes jau bėgiotume laiptukais. Tai būdavo taip, o paskui grįžti namo kokie 7:30, 8 patrinuotis, eini pamiegoti, keliesi, važiuoji pas kineziterapeutą, pradaro procedūrą, biškiai tave ten pasukinėja, palaužo, tada grįžti namo, susidėti daiktus ir būdavo, va taip, va, kažkur buvo 6 savaitės, kokią 12 valandą išvažiuoji iš miestelio, mes važiuodom į kitą salę boksuotis, tai būdavo 2 valandos, 3 valandos kelių į kitą miestelį. Tai būdavo mašinų sėdi papietauji, tada biškiai... Čia dėl to, kad kamščiai ar tiesiog ilga distancija? Ilga distancija būdavo ir ten pakvietė mūsų pasaulio čempionas, toks Maikis Garcia, jisai 135 poundai, mažesnį kategoriją, jis pasaulio čempionas ir dabar bus už 63 boksuosis, tai turbūt irgi taps pasaulio čempionas. Tikrai meksikietis, bet tikrai geras, jisai pasivyti ar norėtum kartu pasišparinguoti, jisai man padės ruoštis, aš jam padėsiu. Tai tekdavo važinėti ir tai būdavo 6 savaitės, išvažiuoja 12 dienos, grįžti 9 vakare, tai taip visą dieną, pusę dienos keli, pusę dienos sportuoji ir valgai mašinoje. Ir kitą dieną vėl tokia pat ir tai būdavo 6 savaitės. Bet kai treniruosi kiekvieną dieną, 7 dienas per savaitę? Sekmadienį tik tai laisvė. Tik tai sekmadienį. Tai buvo pas mus pirmadienis, trečiadienis, penktadienis šparingų dienos, antradienis, ketvirtadienis vakarais, čia šiniukų vakarais būdavo darbas prie lietino, vienai tas ant technikos dirbimas. Šeštadienį ilgas krosas ir sekmadienį laisvė. Bet čia neįtikėtinas grafikas, ta prasme čia atsidavimas ir disciplina neįtikėtina. Nu čia būdavo taip, kad jo, jau būdavo laukiu to greičiau šeštadienis ryte prabėgi tą krosą, tai bent pusę dienos tu gali kažką paveikti, sekmadienį atsigilį iki pietų dar gera nuotaika, paskui po pietų sėdi, jau rytoj vėl trefkia, eina savo. Ir ką, ir pirmadienį vėl.
viską ruletė sukasi. Bet jeigu paimti iš viso, sakykime, tu kaifuoji nuo to, ar vis dėlto tokia darbas burkšnelis kančia? Gal daugiau jo, gal pradžioj būna kaifuoji, pradžioj, kad kaip faina prasideda tas pasiruošimas, kažkas naujo, dirbi, viskas gerai, faina, ir paskui lieka 6 savaitės ir jau prasideda toks, kad tu tiesiog kaip robotas darai savo kiek kartų pagavęs, kad tu keliesi darai, grįžti mėgį, keliesi vėl darai ir nu, tiesiog net per daug nemastai, tiesiog pas tai tokia rutina, kad tu darai ir per daug negalvoji, ar čia sunku, ar čia pavargau, ar dar ką nors, tiesiog turi daryti ir darai. Kiek trenerių pas tave? Šiuo metu bokso pagrindinis vienas yra, paskui 2 su manim dirba, jo padėjėjai irgi bokso treneriai ir fizinio pasirinkimo treneris, tai 4 galim sakyti. Mitybą pats derini, kaip suprantu tada? Mitybą derinu pats ir derina žmona. Žmona labai neleidžia nesąmonių valgyti, nes aš tas mėgėjas, kuris labai mėgstu skaniai pavalgyti, tai jai būna ganėtinai su manim kančia, nes būna reikia pastoviai stebėti, kad aš virtuvėje ką aš ten darau, nes kur nors lendu spintelės ieškau ką suvalgyti. Tai jo, tai jinai prižiūrėjo šiaip, nu, stengiasi jo su mityba, stengiasi nusiteikti, kad nu, reikia tvarkingai valgyti. Būna vieną dieną turiu, tik tai šeštadienį turėdavau, kada galėdavau ką noriu suvalgyti. Vieną kartą leisdavau. Vaišinot nors kartą su žmona cepelinais amerikiečius? Ne, dar nevaišinau. Vis ten yra draugas rusas, vis prašo, kad padėtume cepelinų. Ten bulvės netokios, cepelinai netokie gausios Amerikoje. O ne? Ten krakmolo mažai galbūt? Jo, krakmolo mažai bulvėse. Tai man vis žmona sako, padaryk gal cepelinų, ne, čia lievas bulvės nedarysiu. Klausyk, kuo skiriasi maistas Kalifornijoje? Daugelis kalba, kad ten labai kokybiškas maistas, kiti sako kategoriškai atvirkštinį. Čia žiūrint, jo, čia va teisingai, arba labai prastai, arba labai gerai, nes yra parduotuvėse, nu, kur ten ekologiškas, organiškas, mhm. Taip, kur brangios parduotuvės, taip, tu gali pirkti gerą, tikrai geras maistas. Ir labai, labai daug yra atskiri skyriai, kur organiškas maistas, kurį tikrai gali sveiką pirkti. Ir yra tokių parduotuvių, nu, kur ten ateini ir viskas prasta ir viskas dideliais kiekiais ir ten žmonės perka po 2 vežimus, visko prisikrovė ir valgo, kaip sakant, tą šlamštą tokį. Bet mes atrandam, mes, vat, nu, pas man vis tiek ta mityba tokia, kad nevalgau ten kažkokių tam tikrų dalykų, ten tų visokių miltų, bulvių, tokių. Nėra pas man tam maiste, ten tų grėtinėlių ar padažų, tai mes pagrindę tą mėsa, vaisiai, daržovės, ryžiai, tie patys makaronai, kažką va tokio. Tai. Kokie amerikiečiai kaip žmonės? Daugelis pastebi nuvažiavę tenais mūsų tautiečių, kad jie tokie feikiniai, ta prasme, prisimeta, ne? Labai, aš vat, nuo to man galbūt nepritampu ten taip labai gerai, nu, nes man labai nepatinka tas tokios dirbtinės šypsenos, dirbtinės draugystės, kur visi tave ten brolių vadina brave ir nu, nėra taip. Nu, pas mus tas žodis kita reiškia. Ir nu, man nežinau, man, nu, aš sunkiai prie to priprantu, aišku, ten nebelieka nieko kito daryti, kada tu ten gyveni, tu tiesiog apsišlifuoji ir būni, bet jo, yra daug, tikrai labai daug. Yra, kas man patinka, tai draugiškumas galbūt, nors ir jie feikiniai tokie, bet vat gatvėje jie malonesni, su tam kultūringesni, čia grįžta tas pats vairavimas, gatvė važiuoja, lenda, kiša, pipsina, aš jau vakar irgi mane apipipino, visi važiuoja, žiūri, jokiuosi, galvoju, ką tu man pipi, kas tu dabar, nu kas negerai, nu, visi atrodo tokie, vieni eisme gatvėje, visi atrodo tokie pikti kažkur skuba, ten žmonės kaip tik, visi, lėti, ten aš daugiau jų reikiu, nes visi lėti niekur neskuba, tu kažkur lėki, jie nepasitrauks, tu rodai gal pasitrauk, ne, rodo, važiuok tiesiai ramiai. Tokie. Klausyk, klausimas tada. Čia dėl to, kad tenais yra vandenynas, daugiau saulės, smėlis, nors aš žinau, kad tu esi buvęs ir Čikagoje. Tenais nėra vandenyno, ten yra ežeras tas didelis, bet ten gan šalta ir vėjų miestas vadinamas. Čikaga nuo Kalifornijos skiriasi ar irgi ir ten tie patys žmonės, jie, vat, kaip ir sakėjo, atsipalaidavę labiau? Galbūt ne, skiriasi labiau. Čikaga, manau, kad ten galbūt tai masė didesnė, nes ten tikrai daug ir tų pačių lietuvių, lenkų, nu, mūsų tų tokių, kur labiau vat, su tokiu mentalitetu žmonės. Tai gal dėl to, bet nežinau, bet ne, Kalifornijoje tikrai daugiau tų tokių, kaip sakant, free spirit žmonės, kurie, jie neturi problemų, to kartais aš žiūriu ir pavydžiu žmonėm. Kaip jie atrodo tokie, va, viskas gerai, viskas vienu. Tai jie gal rūko ten pastovi? Nu, tai aš taip ir galvoju, nes, pavyzdžiui, va, jeigu vaikštai ten į Venice Beach ar į Santa Monica nuvažiuoji, ten gatvėlėta vaikštai, tai visur jauti žolės dūmus, visur. Ten nerūkydamas gali pats apsirūkyti ir vaikščiai apsvangęsis.
Kodėl tu galvoji, kad jie priima tai kaip normą? Kodėl jie netraktuoja tai kaip narkotiką? Sunku pasakyti, dėl ko taip yra, bet nu, ten tikrai žmonės daug to užsiema, rūko tą žolę, bet... Aš su girdėjęs, kad kovotojai netgi specialiai rūko tam, kad atsistatyti greičiau, kad nervų sistemą atpalaiduot. Nu, galbūt taip kažką atpalaiduoja, nežinau. Mane turbūt atpalaiduotų maistas skanus ir kad nestorėčiau, labai atpalaiduotų. Klausyk, pusantrų metų nebuvai Lietuvoj. Papasakok tavo įspūdį, kas pasikeitė čia? Vat pirmas įspūdis. Gerėja, man atrodo. Mano manimu gerėja, ta prasme, miestai gražėja, ta situacija. Aš kiek savo, aš nesigilinu visas tas politikas, nes kiek žiūriu žinias, tai viskas gerėja. bet taip, vat, žmonių galbūt ir tas žmonių mentalitetas net gerėja. Gal tu, tie žmonės paprastesni tampa, nėra tokių, kad labai pikti, ar tie žvilgsniai tokie, kaip būdavo seniau, kad tavi žiūri, stebi žmonės, kaip tu atrodo, kaip tu rengiesi, aš įpratęs tenai Amerikoje nėra tokio, kad tave kažkas stebėtų, žiūrėtų, matytų, tu eini savo reikalais užsiemi ir manau, kad Lietuva irgi tas ateina ta daugiau mada, gal amerikietiška, galim sakyti. Pas tave 19 kovų, visos kovos JAV. Jau. Čia dėl to, kad JAV yra bokso sostinė, tas pats Las Vegas, ane visa Nevados valstija. Kažkur planuoji kitas kovas? Nu, čia sunku pasakyti, nes pas mane kaip ir promoteriai, ta pati kompanija, kurią aš dirbu, tai jie amerikiečiai, Las Vegas įsikūrė. Tai gal dėl to jie tas kovas ir organizuoja grinai tenais, Jungtinėse valstijose. Yra kovų, kartais vyksta ir Europoje, ir taip pačioj Latvijoje buvo Briedis prieš Usyką kovojo, ar Monake būna, bet nu, mūsų kompanija, manau, nesuinteresuota Europoje labiau kovas daryti. Amerikoje paklausa gera, žmonės eina, stebi, žiūri, televizijas perka dėl to. Kodėl Kličko kovėsi dažnai Vokietijoje? Dėl to, kad jisai Vokietijos pilietybę turėjo? Manau, gyveno ten? Jo, jisai pritraukdavo daugiau fanų, savo to išli Vokietijoje pritraukdavo daugiau fanų. Taip pat ir vat, Anglijoje yra vyksta, tai pagrindė Anglai kovoja, nes savo žmonės jie pritraukė. Lietuvoj būtų gal įdomu kovą apsurengti, bet manau, nesurinktume tiek žmonių, kad atsipirktų patiem promoteriam, pačiai firmai organizuoti čia. Viskas įrima į pinigus, kad visi nori uždirbti iš to, dėl to taip, biznis. Kiek iš tavo 19 kovų, ar nežinau, bent jau viena galbūt buvo, ar daugiau, pay-per-view? Ne, nebuvo. Nebuvo kol kas. Ne. Pay-per-view tai ten tik tai Mayweatheriai, Golovkinai. Bet, pala, tu kovojai main event'e? Ko main eventas. Paskutinė kova buvo ant ESPN'o ko main eventas. Tai buvo pirma kova, kuri atrodė tokią televiziją. ESPN, aš kiek žinau, ten didelis kanalas, iš tikrųjų didžiulis tinklas. Tu esi Šiaurės Amerikos čempionas. Tokia lyga. Kokie tolimesni planai? Aš nekalbu apie svajonės. Planai, realūs šiais metais, sekančiais metais? Planai, manau, čia ir svajonė, ir planai, bet viskas, aišku, priklauso nuo promoterių, bet planai jau yra, kad šiais metais dėl pasaulio čempionų diržo kovoti. Kokia organizacija? WBA? VBO. VBO. Okay. Dėl, nes VBO aš dabar berods trečias stovių reitingos. Aha, aš skaičiau, taip. Tai pirmas yra Pacquiao. Ne, antras yra Pacquiao. Pirmas Crawfordas, o čempionas Hornas. Tai dabar išsiaiškins Crawfordas su Hornu santykius ir paskui žiūrėsim toliau. Bandysim griebti. Kalbama tarp jūsų, sakykime, jūsų rate, ten profesionalų, jūsų salį, tarp jūsų vadybininkų, kad yra korupcija bokse, ar ne? Yra. Yra. Tai visur ta korupcija, to labiau tose ir mėgėjose, ir profesionalos irgi labai. Kas liečia teisėjų sprendimus, ar netgi tas pačias kovas? Nu, kiek metų mes laukėm Pacmano prieš Mayweatherio, ir tik tai tada jinai įvyko, ir jau kada buvo Pakas ne tas, ir Mayweatheris jau buvo ne tas. Dėl ko nedarė? Dėl to, kad negalėsiu susitarti dėl pinigų? Manau, jo, čia sunku nuspręs, kaip ten viskas tam viduje yra, ta jų ta politika, dėl ko taip, dėl ko naip. Gal per daug tą hype padarė, kad išpopuliarinti, kad žmonės tikrai pirktų, bet nežinau, dėl tos kovos tikrai sunku pasakyti, gal sąlygų nesutarė ar dar kažko, bet yra labai tokių daug niuansų, kad ar tiesiog boksininkai kaip ir turėtų kovoti, bet dėl vieno ar dėl kito nesutinka ir vienas savo, kad jisai nesutinka, kitas savo, kad jisai nesutinka. Tai kuris iš tikro nesutinka, taip ir būna nesuprasi. Dažniausiai turbūt vadybininkai nesutinka, nu, ir vieno, ir kito, ir viskas. Arba būna vadybininkai nesutaria, būna dar, kad televizijos nesutaria, nes
Vienas boksininkas ten šiutaimo, kitas HBO ir jie nesutarė dėl tam tikrų sąlygų, per kurią televizija rodys kovo. Man žinok, visą buvo smalsu, kalbant apie pay-per-view, apie pinigus, pas juos tikrai taip griežta su piratavimu, ta prasme, tikrai ten nieks nesisinčio filmų serialo kovų, visi perka? Būna, kad perka tiesiogiai, kada rodo. Tikrai, tikrai būna perka žmonės ir daug, ir ten būna tą kovą nusipirkt. Treneriai, mano, kaip sakyto, tai ten būdo apie 70-80 dolerių už vieną kovą nusipirkti. Taip, taip, taip. Ir būna per visą Ameriką ten kažkiek tais milijonų perka, bet žmonės perka tikrai. Tavo piratavimo nėra, aišku, gali rasti internete prastos kokybės, kad ir tiesiog žiūrėtą kovą, bet amerikiečiai perka. Amerikiečiai jie išmokyti kažkaip, ne, už viską pirkti ir viską parduoti. Jie nepiratauja, jie perka. Mes dar būna susirandam, ieškom, bandom per internetą kažkokį puslapį ras, kad vis tiek uždyką pažiūrėt, bet jie perka. Kada ateina kova, jūs ruošiatės būtent tam varžovui, žiūrit jo kovas, vėlgi galbūt perkat kažkur, gaunat tas kovas ir žiūrit, kaip jis kaunasi, ar daug maž vis vien taip? Treneris tą daro. Visada klausia, ar nu jau žiūrėjai varžovų, kas aš sakau, nežiūri jo, kaip jisai buksuojasi. Aš sakau, tai jisai žiūri, kaip aš buksuojasi, o aš žiūrėsiu, kaip aš buksuojasi. Aš galiu pažiūrėti ten raundą 2, tiesiog pažiūrėti, kaip maždaug kokia stovėsina, kaip juda. Bet treneris dirba ant to, kad jisai žiūri jo kovas ir vat, salė, kai būna lėtinų darbas, ar tuose šparinguose parinka sparing partnerius tam tikros stilius, daug maž, kad būtų kaip varžovas būsimas. Tai ir per tos sparingus ruošiesi lėtinos, dirbi ant to, kaip jis lenkiasi, galbūt kairė rankis, dešinė rankis, kokie pagrindiniai smūgiai, kaip jis... Kaip jis nuleidžia galbūt ranką prieš pat... Jo, nes ir šitas varžovas pusmys, kuris buvo, tai treneris sakė, sako, keisto vėsina, sako, lauk momento, sako, kada pakeisto vėsina, nes varžovas keičia. Tai aš jau nuo pirmo raundo laukiau, kada jisai pakeis, ir ten trečiam ar ketvirtam, kada pakeitė, tai man jau žinau, ką daryti, nes jisai tik pakeitė, žinau, kad reikia dešinę šonį mušti. Ir mušiau iškart pataikiau. Klausyk, apie kokius pinigus mes kalbam, sakykime, nu, už tavo paskutinėsias tris, pavyzdžiui, kovas? Maždaug, kad žmonės įsivaizduotų. Skaičių negaliu sakyti, bet... Nu, iki 10 tūkstančių už kovą. Biškį daugiau, bet nedaug. Čia su mokesčiais ar jau atskaičius mokesčius? Ne, čia dar paskui atskaitom. Dar po to atskaitom. Dideli tenais mokesčiai. Aš esu girdėjęs, kad ten mokesčiai. Tiesiog, wow, mes ten... šiandien sverkėm, kad pas mus yra daug mokesčių, ne. Tai ten... Čia tikrai, čia nėra daug. Lietuvoje, kai grįžti, tai Lietuvoje daug kas verkia, bet tenais tikrai, ten nesvarbu tu. Ten, jeigu tu daug uždirbi, tu dar daugiau mokėsi mokesčiai. Progresiniai. Tas, kad tas ant to gaunasi. Būna kiti mažai uždirba, mažai mokesčių moka ir jie išgyvena, kitas uždirba daug, bet daug mokesčių moka ir neišgyvena. Tai... Ką planuojate, tai kiek tu maždaug galvoji dar kautis? 5 metus? Dar kokius 5 planuoju, jo. Nu, aišku, čia kaip duos. Kaip iš viršaus bus duota, kaip viskas, tikiuosi, sveikata, viskas tvarkoja bus, bet jo, manau, dar bent iki 35 būtų galima pasibuksuoti. Tau dabar beveik 30. Jauti kažkokį skirtumą būdamas ant 22-23 ir dabar atsistatymas kitoks? Jo, galbūt atsistatymas kitoks ir kada būdavau 22-23, tai atrodo, kad aš niekad nepavargdavau. Aš būdavau ryte padarau, dar čia Lietuvoje sportuodamas, ryte padarau bokso treniruotę, važiuoju paskaitas, po paskaitų važiuoju kitą bokso treniruotę ir po kitos bokso treniruotės dar grįžtų namo ir pasėdę rajone. Einu futbolą žaidžiu, dar iki 9 valandų vakaro grįžtų namo ir atrodo, viskas šiai man gerai. Ryte atsiklį ir vėl tą patį darai. Ir būdavo traumos, netraumos, koja biškai pasisukai, ačiū pasišalį, kitą dieną vėl viskas gerai. O dabar jau prisižiūri, biškai kažkur ten nikstelė ir dar kamas, ai, jau grįžti namo šaldai ir ramiai, kitą dieną jau tam krūvę per daug neduodė, kad tik sugyt greičiau. Sakai, į paskaitas važiuoji, ką esi užbaigęs? Kūno kultūros akademija. Nu, čia dabar tas LSU, Lietuvos sporto universitetas. Klausyk, dabar, pavyzdžiui, čempionas esi JAV, kaip suprantu, tampi gan žinomas, nu, apie kovas nekalbu, apie įspūdingumą kovų. Koks yra dėmesys Lietuvos žiniasklaidos? Rašo, klausinėja, skambina, prašo kažko, intervo, dar kažko prieš video? Prieš tai kelios kovas jo būdavo paskambino, paklausė. Šį kartą tikrai, pasakysiu, nuoširdžiai buvo biškį nusivylęs, kada aš grįžau po kovos ir paskui po kelių dienų tiesiog jungiau ten TV3 LNK žinias pagrindinės, nors aš žiūriu, TV3 yra labai LNK pagrindė. Ir ne per vieną žinias nieko nemačiau pasakyta. Tai taip, pats mėžiai paskui klausė, rodė per žinias, nesakau, mėžiai, nu matai, nerodo apie mus. Nu taip,
Bet paskui paskambino vienas žurnalistas po kelių dienų, kai jau praėjo viskas, paskambino, paėmė interviu, paklausė, kaip ką, vat. Nu, tiesiog dėmesio kažkas skiria, tai yra tas man tai aš ne garbėtrošką ar dar kažkas, bet tiesiog malonu, kai atkreipia nu, savas kraštas dėmesį į tave, nes būna turbūt daugiau dėmesio sulaukiu dabar iš pačios Amerikos ten tu ar žiniasklaidos dar kunos skambina per radiją, bando paleisti tiesiogiai kažkokius interviu. Tai ten daugiau turbūt sulaukiu negu čia Lietuvoje dėmesio. Klausyk, bet aš mačiau tavo nuotraukas Instagram ir labai dažnai tu esi nuotraukose užsidėjęs lietuvišką atributiką, kažkokią tai vytis, vėliavą, dar kažką. Esi patriotas. Kas tavo patriotiškumas yra? Aš kaip pasigaros, kada išvažiavau į Ameriką prieš tos 5 metus, tai man buvo tikrai ta Lietuva, išvažiuoju vienodai šviečia, rasiu geresnį gyvenimą kitur, bet metam bėgant, supratau, kad ir dabar ką suprantu, tai Lietuva tai nėra, nes aš buvau piktas ant valstybės, ant visuomenės, ant tų pačių ten Seimo narių, kurie varo Lietuvą tiesiog į bedugnę. Aš buvau piktas ant jų, dabar aš supratau, kad man Lietuva nėra jie. Lietuva tai yra mano žemė, mano draugai, mano šeima, tai yra vietos, kur aš užaugau, tai yra tas pats ten, aš užaugau Aleksote, tai yra tos pačios gatvelės, ta pati mokykla, kur aš mokinau, ta pati visuma bendra, kur aš augau, su kuo aš bendravau, draugai, tėvai, šeima, viskas, tai yra man Lietuva. Dėl to aš esu patriotas. Ne dėl tų ten, kur sėdi kažkur ir diriguoja nesąmonės. Dėl to tai aš sakiau, žmonai kažkada sakiau, vaisiu blembai politiką. Sutvarkysiu visą situaciją. Ne, čia tik tai jokai, bet jo, bet... Bet aš manau, kad jeigu ten... Nu, nevardinsim ko, žinai, bet aš manau, kad jeigu ten porą raundų su kai kuriais pasparinguotai, galbūt į protą ateitų. Nu, reikėtų. Reikėtų, ne biškai papūrti. Kai kuriam reikėtų biškai pakreisti smegenis. Jo, arba per šonkulius šiek tiek per kepenis, kad patikrinti, ar organai visi veikia, viskas ten pas jūsų atvarkoja. Jo, dėl to sakau. Patriotizmas mane labai. Tavo tai iš šono pasižiūrėt, kaip ir minėjai, labai geras pavyzdys. Prieš 5 metus išvažiavai, velnio Lietuvą, po to supratai, kad ne. Kokia yra mūsų problema lietuvių? Kodėl mes iki šiol esant tokioj, sakykime, dabar situacijoje, 2018 metai, mes viską galim padaryti, esam maža šalis, neturime tų resursų, bet Europai turim ir kitokių šalių, kurių irgi neturi resursų, irgi ten 2-3 milijonai gyventojų kažkiek daugiau, bet jie gyvena žymiai geriau. Kame pas mus yra problema? Postsovietinis mentalitetas iki šiol tas likęs? Galbūt jo, aš gal sunku, taip aišku, čia tik tai yra mano nuomonė, taip. Nes tikrai bus tokių, kurie nesutiks su manimu, dar ką nors, mano manimu, kad tai yra per daug žmonės verkia, per daug kažko reikalauja, daugiau kažko norisi to pažiūrėti, aš tas pačias žinias pažiūriu, paklausė, kur nors vieno klausimo, iškart visi pradeda verkti ir sakyti apie ką kitą, kad jiems blogai čia gyventi, čia darbų nieko nėra, čia nu, imt reikia ir daryti, niekas neduos iš kažkur nenukris, visi norėtų, kad iš dangaus kažkas nukristų gero visiems. Tu turi eiti, dirbti, ar daryti kažką, stengtis. Visi sako, darbų nėra, nu manau, tikrai yra darbų, tiesiog gal tu žmonės nenori dirbti tam tikrų darbų. Tai čia, manau, kad per daug verkia žmonės. Taip yra sunku, aš čia, nu, visi mato, kokia ta situacija yra sunki dėl mūsų tų kostiumočių, karo čia indėlio į tą Lietuvą, bet reikia daryti pačiam viską, im daryti, stengtis kažkur. Ten kažką padaryti, nes manau, kas nori, tas gali padaryti. Tiesiog reikia daug noro turėti daryti kažką, tai judėti į priekį, nestovėti vietoje. Aš žinai, dėl ko paklausiu, kaip atrodo tavo diena, nes pas mane buvo anksčiau tokia nuomonė, o profesionalų sportininkai ten milijonus gauna ir beveik nieko nedaro. Bet po to aš supratau, kad tie patys, pavyzdžiui, aukščiausio lygio krepšininkai, jie ten turi NBA, pavyzdžiui, po 70 ir daugiau rungtynių. Poilsio jie ten turi mėnesį, du po to prasėdė stovyklas, žinai, futbolas ir taip toliau. Ir anksčiau aš irgi pykdavau ant Lietuvos rinktinės kažkito atstovų krepšininkų, kad, nu, bleba, neatvažiuoja, žinai, į olimpiadą, neatvažiuoja į Europos čempionatą. Bet po to aš kažkaip susimačiau, žinai, jisai, pavyzdžiui, žaidžia NBA, ten 70 ir daugiau rungtynių turi, ir jisai turi, galbūt norėtų pailsėti, ir reikia prisiminti ir suprasti, kad jis jo ūgis yra 2,20, kad jo sąnariai yra kitokie, kad jie turi būti pastovi skauda. Ir mano draugas, jisai profesionalus krepšininkas, jisai yra pasakęs, kad, žinai, Ilgauskas po kiekvienų rungtynių praleisdavo, man atrodo, ten valandą, ar netgi kelias valandas, tiesiog šaldydama savo sąnarius, nes sako, pasibūtų tokios problemos. Ir aš pat supratau, kad, blem, pykti ant jų tiesiog negalima. Ir kodėl ant tavęs, žinai, paklausė, kaip tavo diena atrodo? Tai po galais 4 valandą ryto, žinai, atsikeli, 5 atsikeli ir 6-8 savaitės neverkšlini, neieško kažkokių pasiteisinimų, supranti, kad yra kažkoks tikslas ir dėl to eini į tą ringą. Na. Dėl ko kaunės?
Geras klausimas. Taip tiesiai atsakyti, dėl ko visą tai darau? Galbūt dėl artimų gerovės. Kad padėti artimiem, kad gerai gyventų, kad mano būsimo šeima gerai gyventų. Man kaip žinai, sako, tu čia gal dėl savęs, aš sakau, galėčiau savo sėdėti kur nors, alutį grūšnot, kaip sakant, ir neapsikrauti dėl savęs. Ne, taip, tai aišku, tu darai dėl savęs, tu nori, kad ir tau būtų gerai. Visą gyvenimą aš tiesiog, tiesiog buksavausi, visą gyvenimą tai dariau ir galbūt noriu, kad mano tėvas, mama didžiuotųsi to, ką padariau, ką pasiekiau, kad jie gerai gyventų, kad padėčiau savo pusimai šeimai, kad gerai gyventų. Nu, aišku, ir pats gerai gyvenčiau, bet pačiam man, kaip sakau, užtenka pavalgyti, turėti mašiną, su kuri važiuoja ir nelūžta, ir man pačiam gerai viskas bus. Jeigu nebūtum profesionalų boksininku, kuo tu būtum? Koks tavo ir hobis? Apie ką tu gali kalbėti iki 3 valandų nakties? Jei nebūčiau boksininkas, norėčiau būti, nes vaikystėje buvo irgi, turėjau šiokį tokį pasirinkimą, futbolą žaisti. Visą vaikystės būdo boksuojasi, to pačiu žaidžiu futbolą ir būdo nuo ryto iki vakaro. Arba boksas, arba futbolas, ir vieną arba kitą darai, bet jo, tiesiog tas dalykas jo, prie jo pasilikau bokse, bet jeigu dar kažką norėčiau daryti, yra visokių, šiaip galim sakyti, svajonių, galbūt muzikantų norėčiau būti. Bet vis... Reperių. Nes aš jaf esi. Esi 5 metus gyveni. Bet vis vien, arba menas, arba kažkoks sportas. Nes jūs yra savęs paprastu žmogum, nuo 8-5 dirbančio, kaip suprantu. Ne. Sport turbūt būtų jo sportas. Dar yra kitas, ką sakiau, kada baigsiu, jau buksuotis padarysiu. Ką turbūt darysiu, tai fitness užsiimsiu. Man patinka sportuoti, man patinka tai pačioj salėj kilnot hantelius, štangas, dirbti, tiesiog puoselėti savo kūną. Kaip sako, mes esam kiekvienas savo kūno kalvis, save galim nusidrėpti, kaip sakom, iš molio, kokius mes norim save pasidaryti. Tai tas man irgi patinka. Dabar negaliu to daryti, negaliu, kad čelnis per daug nesvoris kyla ir tada būna dar sunkiau, bet, kaip sakom, taip, kad čelintis yra gerai. Man, žinai, yra labai apmaudu, kada iki šiol pas žmonės yra tokia nuomonė, kad boksas tai atmuša galvą, ten vien tik tai idiotai, debilai ateina, ten agresija, dar kažkas. Ir aš visą sakau, kad jeigu taip tėvai galvoja, sakau, nueikit patys, nenusiveskit vaiką ten savo, tiesiog nueikit patys ir tiesiog į pirmą treniruotę ir jūs suprasit, kad visų pirma tai yra šachmatai, nerealūs. Ta prasme, koja ranka, iš kad pirmą kartą atėjau, aš nesupratau, ta prasme, aš moku judėti. Aš nemoku judėti. Ir ranka turėjo eiti su koja. Kaip? Nu, neįmanoma, neįtikėtina. Papasako, kad iš savo pusės, ką tau davė boksas apart viso to, ką dabar turi. Psichologiškai, disciplina davė. Ką būtent? Ko išmokai? Disciplina, manau, čia daugiausia disciplinos. Valios, kad... Kaip tai pritaikė po to iš vis gyvenime? Gyvenime, manau, kad tai, ką pasirinki, vat pasirinkimas, nesimėtyt pasirinkimuose. Aš esu galbūt toks, kuris, jeigu pasirinkau, reiškia, pasirinkau, man nebus, o gal šitas geriau, o gal tas geriau, o gal anas geriau. Tiesiog, kaip sako, pasiėmėjai kortas į rankas, žaisk iki galo. Tai ta valia, disciplina, galbūt tas... Sunkiai pasakyti, savęs suvaldymas gal... Nėra to, kad per daug kažkokių ten tų emocijų mėtymuose ar dar, tai būna, man daug kas savo, tipo, vos ne kartais be emocijų, sakau, mano emocijos yra, bet jos viduje, sakau, aš nepradėsiu čia šokti, nu, ten galvos sukinėtis ar salto daryti, sakau, mano emocijos yra viduje, bet aš jas viduje laikau, nerodau to visiems, kad visi matytų. Tiek gal. Iš kur kilo tavo pravardė, Mean Machine? Draugas davė, rusas toks. Mes kartu gyvenome metus laiko tam pačiam name, kartu sportavom. Evgenijus Gradovičius, pas jį buvo The Mexican Russian pravardė ir mes kartu... The Mexican Russian? Jo, The Mexican Russian. Ir mes kartu kažką sportuodavom ir... Nu, aš būdavau tas, turbūt ir dar dabar, sako, kas, sako, ateidavo į salę, sako,
pažėdavo jėgį, sako, tai net nenorėdavo daugiau žiūrėti, sako, tipo, piktas, vaikščiodavo. Aš sakydavau, aš ne piktas, aš sakau, susikaupęs, aš jeigu ateinu salę, aš darau savo darbą, aš nesimėdau, ten nelakstau, ten neprikolinu su vienais ar su kitais, tai aš esu salės, sakau, po salės mes galim pasišnekėti, sakau, po sporto, sakau, aš atėjau salę, aš darysiu, sakau, savo darbą, ir aš ten nesimėsiu. Nu ir jam atrodė, kad aš vat, labai tipo piktas ir aš kaip žiūrėjau. Ir prieš tai dar buvo sakė, filmą lyg pažiūrės, Žemyn mašinė yra kažkoks filmas amerikiečkas. Ir jis žiūrėjo, aš kaip tik svorį mečiau ir prisirengęs, tai drabužiai sėdėjau visas. Ir jis kažką dar, nu ir jis bando jokauti, ateina kažkas, plema, piktas sėdžiu, dink, sakau, nenervoktų manęs. Tu, sako, Min mašinė, grinai, sako. Nu ir tas vienas pasakymas Min mašinė ir paskui treneriai Min mašinė ir visi Min mašinė ir taip jau gavosi. Pas 17-metį Egi, kokie plakatai buvo ant sienų? Nebuvo, žinok. Buvo tik nekabindavai. Tai, buvo diplomai tik tai. ant sienos buvo tėtis mano nukabinėjęs. Diplomus, medalius visur ant sienos būdavo. Visą sieną diplomus nukabinėta. Okei, okay, į ką žiūrėdavai iš apačios į viršų? Į kažkoks tai boksininkus? Buvo kažkas kaip idealas laikomas ar ne? Idealas tai nuo vaikysės iki šiol likęs Tysonas. Maikas man atrodė tuo metu, kad tikrai, nu man jis patiko, kaip ir mes šnekėjom, kad tų kovų per daug nebūdavo, bet nu blema, nu man jisai tikrai geras. Aš iki dabar dar žiūriu tos jo kovas, žiūriu tos video, nu man jis patikdavo. Taip pat žiedavau ir kitus boksinius, lengvesnius svorio, tas pats buvo man Artūro Gatė, amžinatis, italas, man atrodo, ką už Kanadą boksuoju, buvo italas, tai tas pats Gatė man labai patikdavo, man nu, jo valia patikdavo, jisai kovose būdavo nepasiduodų, jį ten kerta, muša, krenta, stojas, jis vis tiek varo, ant tiek valingas žmogus buvo. Tai tokie gal idealai daugiau būdavo. Ką norėtum sutikti savo gyvenime? O tu iš žvaigždžių, iš sportininkų, iš žymių, dar kažko ir pasikalbėt? Iš Lietuvių ar Amerikiečių? Ne, iš viso pasaulio. Pirma, turbūt Denzelį Vašingtoną. Wow, kodėl? Man geriausias aktorius. Labai patinka. Mes atsimenu, važiavom pirmą kartą į tą į Holivudo, tą alėją, kur ten tos visos žvaigždės, su draugais ir ten vaikšto, o čia ta žvaigždė, aš vis pro visas bėjau, ten net nežiūrėjau. Tai kur tai eini, sakau, ieškau Vašingtoną, sakau, man visos kitos neįdomu. Tai neradau Vašingtono žvaigždės, bet radau rankų ir kojų antspaudą. Va, sakau, šitą aš galiu nusifotyti. Jie ten visas fotikina, žiūrėjau, man sakau, tos neįdomu, sakau, Vašingtoną reikia. Jo, galbūt pirmas tai būtų Vašingtonas, paskui, aišku, su Stallone gal susitik norėčiau. Irgi vis tiek Stallone, tai buvo turbūt visų su vaikų ten didvyris, Rambo ir ten paskiečiausias, kur visą armiją vienas išžudydavo. Tai tokie ir šiaip yra daug jo su ko. O jeigu tau atitektų galimybę į ringą išeiti su bet kokiu boksininku iš visų laikų, gyvas, negyvas jau boksininkas, su kuo svajotum pasiboksuoti? Manau, su Gatė. Manau, būtų tikrai gera kova. Liomo varytum iki galo, kaip turi būti. Klausyk, top 3 tavo manimų visų laikų geriausių boksininkų. Nesvarbu, kokia yra sporto kategorija. Top 3. Tysonas. Visi sakytų Ali antras, arba pirmas sakytų Ali. Man Ali gal nelabai, ne tiek patiko. Jis buvo legenda, bet jis to stiliaus, kuris man nelabai patinka. Žinai, kas mane patinka, kada žmonės vardinė ten 20-mečiai, 30-mečiai vardina Ali, sako, vienas geriausias, ar man visame patinka. Bet jūsgi nematėt jų kovų. Tai va. 99% matė tik tai jo highlightus. Jo. Apie ką mes kalbam? Tu tiesiog pasižiūrėjai highlightus. Jo. Tu nežinai, daugelis jį respektina už tai, kad koks jisai buvo žmogus, ne tik boksininkas, kad jisai buvo už tai, prieš tai, jisai priešinusi sistemai, žinai. Daugelis jį už tai gerbė, o tu sakai, kad jam tavo atinka, žinai, Ali. Nu, ne. Nu, tai tada Tysonas, Duranas, Hands of Stone Duranas ir Marvinas Hagleris. Nežinau, tokie, žinai, jie irgi iš senesnių, bet aš apie tą Marviną Haglerį žiūrėjau net dokumentinį filmą, tai jisai sakė, nu, kas sakydavo, sakė, krosus bėgiodavo su kareiviškais batais ir pagrindė atbulom. Atbulom? Atbulom bėgdavo. Nes, sako, man tai padeda, sako, ringiai judėti ant kojų, sako, geriau striksėt. Bet man jo kovas patikdo, jo žiedavau kovas, tai... Egidijau, apart tavęs, kas dar labai perspektyvus Lietuvos boksininkas? Į ką mums reikėtų atkreipti dėmesį? Stanionis Eimantas. Irgi Amerikoje dabar Los Angeles sportuoja. Taip. Tai irgi tas, jis jaunas, labai, man atrodo, 22 jam ar kiek. Liktis, jo. Tai va, jisai, kuris irgi siekia tos vajonės lipa viršų. Jisai galbūt pastatė pastapatį vadybininką kaip ir... Ne, jisai, man atrodo, jo vokietis liktis vadybininkas, aš tai tiksliai nežinau, bet jo, jisai Los Angeles sportuoja.
Ačiū tau, kad atvykai. O, dėkui jums. Mes, aš žinai, visada uždavinėjau paskutinį klausimą vienodą visiems. Kadangi tu kalbėjai apie kažkiek apie dvasingumą, apie karmą, apie tikėjimą Dievu, įsivaizduok situaciją, kad visi pasaulio žmonės yra, žiūri dabar į tave. Visos pasaulio kameros nukreiptos į tave ir transliuoja kiekvienam žmogui. Ir jie tau skiria keletą minučių. Ką tu jiems pasakytum? Tiek būna kaip pasiruošimas, tiek būna minčių visokių prieinant, kai reikia pasakyti, kad tai sunku. Ką reikėtų, manau, visiems pasaulio žmonėms daryti, tai stengtis būti geresniais kitiem negu savo. Stengtis duoti kitiem daugiau negu duoti savo. Stengtis dėl žmonių gerovės. Nebūt piktiem, nebūt kažkam blogo linkėti. Man tas vat, nepatinka, aš tiesiog stengtis kiekvieną dieną būti geresniem, būti dėkingesniem už tai, ką gauni. Ir tiesiog tikėt ten viršui to dievuliu mūsų. Eigi, linkiu tau, žinai ko, linkiu tau sveikatos, kadangi Dėl. Iš tikrųjų kelias nelengvas, treniruočių daug, krūvis didžiulis, dabar tik tai, aš manau, kad tu tik dabar pradėjai, dabar tik tai turbūt atsiveria didžiausios durys, plačiausios. Tikėkimės. Jo, tai linkiu tau sveikatos, aišku, tavo šeimės sveikatos, ir žinai ko linkiu? Aš linkiu, kad šiek tiek atsibūstų mūsų galbūt žiniasklaida, mūsų galbūt kažkokie tai radijai, televizijos, kad nu, daugiau skirtų dėmesio mūsiškiams, kad ir gyvenantiems už Atlanto, nesvarbu. Nes aš žinau, kad vis vien vidu širdį norisi, kad eilinį kartą parodytų, kad eilinį kartą atvažiavus, žinai, po tokios stambios pergalės į Lietuvą, kad kažkas skambintų, sakytų, atvažiuok, kad neturėtum laiko galbūt, žinai, važinėti. O ne tokia, kaip dabar yra tyla, toks, žinai, štilius. Nes kai atvažiuoja kažkai tai olimpiečiai, ne kažkai, tokie olimpiečiai, iš tikrųjų, gerbiu jos, tai tada mes juos sutinkam ir, žinai, ten dainuojam diferambas. Bet kai atvažiuoja pogalais, čempionas, 19-0 ir kovos nenabuodžios, visus jungia, žinai, mūsų prospektas, 1 iš 3 milijonų ir tokia tyla, toks štilius, žinai, ir aš ten vos kažkaip sužinojau. Man dabar labai labai įdomu dar, taip, po šito podcast'o padarysim nuotrauką, žinai, aš įkelsiu, man įdomu, iš mano 50 tūkstančių Facebook'e sekėjų, kiek žmonių pasakys, kad žino, kas tu esi, žinai. Ir aš labai tikiuosi, kad praeis dar keletą metų, kad tu turėsi dar labai gerų ir skambių pergalių, susitiksim dar, galbūt Kaune, galbūt kažkur kitur, pakalbėsim dar kartą ir kiek tada žmonių, žinai, apie tave sužinos. Nes aš manau, kad reikia kelt tą žinomumą, reikia rodyti save, reikia, žinai, apie save pasakyti visiems, kad aš toks esu ir stebėkit. Nes aš žinau, kad kažkur vis vien už nugarų sunorėtum, kad toli už Atlantų būtų ta didesnė armija tavo, žinai, sėkėti yeah. palaikytų. Nes jeigu jau čionais užsidedi tą vytį, kurį užsidedi, aš mačiau, žinai, nu, tai esi patriotas, kaip ir sakei, kad kaunėsi ne dėl valdžios, ne dėl kažkokio, tai, bet dėl žmonių, dėl to pačio klimiko, dėl to pačio šalčio, žinai, minus 20. Taip, šalta po galais, bet smagu. Širdy vis tiek šilta, karšta. Tai va, ačiū tau, kad atvykai, iš tikrųjų. Dėkui.